Sveiki atvykę į Pasvalį, bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandien galėsime stebėti rungtynes iš šios arenos vilniečiams ir tuo pačiu išvengti Kauno Žalgirio atkrintamosiose. Čia Edgaras Želionis pirmuoju bandymu atsidaro. Ir už ką? Netiksliai ir Skafincevas pirštų galais. Konkurentas vakarų pakrantėje Neptūnui. Gailius į priekį, Mažeika iš pakrepšio, du taškai. Ir Zinavičius. Du varžovai prišoko prie jo, Gailius iš toli. Tiksliai, trys taškai, pataiko Deividas Gailius. Pasirodymus surengė. Peručka. Trys taškai. Pavyksta, jau suklydo penkis kartus. Deividas Gailius. Meta pats, šiandieną užsivedęs Gailius. Trys tikslus toks. Johnsonas pats atakuoja krepšį ir tai kažkiek net primena. 5 sekundės. Puikiai iškištas kamuolys Martynui Mažeikai. Kažkur pakankamai saugi persvara. Tačiau jei per anksti patikėsi pergalę, gali labai skaudžiai nukentėti. Pražanga. Man atrodo, jog Danas Griciūnas paskutinysis lietė kamuolį. Glūdytis nieko nelaukdamas. 3 taškai. 10 minučių jų surinko 27. Petrilevičius, Molenkos, ir taškai. Skušas. Pagavęs kamuolį yra 3 taškai. Minimos Stačiatikių Velykos šiandien, kadangi žmona iš Ukrainos. O statistika. Reikia metimo, Želionis yra labai svarbus psichologiškai. Pasvalys gali tik pasidžiaugti, jog taškų nebuvo. Du taškai ir pražanga. Daug. Keičiasi ginamaisiais Pasvalys, išvestas metimo į Gailius ir pataiko užtikrinti. Prieš Mažeiką. Pražangos išmuštas kamuolys, progas sužaisti greitai. Edgaras Želionis iš viršaus. Gerai. Tame epizode sužaidęs Kapicevas, Lūvitis, nieko nelaukdamas, 3 taškai. Latvijas. Peperis, blokuotas kamuolys. Kamuolį Gailius. Gailius Mažeika, rizikingas buvo Gailius perdavimas. Viskas pasibaigė klaida ir gražiais rengtapu Peperio taškai. Subėti Janavičius. Jucikas ir čia Deividas Gailius visiškai laisvas, nieko nastabaus, 3 taškai. Dabar jau kama ataka nebėra pradėta iš naujo. Viskas. Aidi finalinė šiuo aukinis sirena.